Padėkite mašinos iškarpas ant gerosios medžiagos pusės. Prismeikite su smeigtukais. Iškirpkite detales, palikdami apie 1 cm pločio užlaidą siūlėms. Kad mašinos detalės laikytų formą, jas reikia priklijuoti. Padėkite klijinę medžiagą klijais į viršų, ant jos uždėkite mašinos detales ir iškirpkite. Sukirpkite visas likusias detales pagal reikiamus išmatavimus. Sukirpkite klijinę medžiagą visoms detalėms. Paklijuokite su lygintuvu visas detales. Paimkite viršutinės dalies iškarpas ir sugalvokite savo mašinos dizainą. Iškirpkite reikiamas detales aplikacijoms. Aplikacijų detales užfiksuokite ant pagrindo purškiamų klijų pagalba. Prisiūkite aplikacijos susiuvimo mašiną ir papuoškite dekoratyvinėmis siūlėmis. Pažymėkite ekranėlio ir mygtukų vietą su kreida. Medžiagą ekranėliui priklijuokite prie kartono ir užlenkite kraštus. Prisiūkite paruoštą ekranėlį prie pagrindo. Atjunkite transportavimo dantukus ir prisiūkite sagas. Paruoškite apatinę priekinę detalę. Priklijuokite Swarovski kristalus specialaus aplikatoriaus pagalba. Ties lenktomis linijomis padarykite įkirpius. Susmeikite 2 detales gerosiomis pusėmis į vidų, sudaigstykite ir susiūkite. Iškirpkite užlaidas ir užlygykite į vieną pusę. Paimkite išilgas detales ir padarykite įkirpius ten, kur bus lenkiamos detalės ties kampais. Susmeikite, sudaigstykite ir susiūkite detales. Iškirpkite užlaidas arti siūlės. Padarykite įkirpius, kad gražiai išsiverstų kampai. Susiuvame visas detales, palikdami tik vieną angą, per kurią mašiną išversime į gerąją pusę. Įdedame į mašinos pagrindą gabaliuką paralono, kad mašina būtų stabilesnė. Likusią mašinos dalį prikemšame sintaponu. Užlenkiame neužsiūtos angos kraštus ir pridaikstome. Apatinę mašinos detalę prisiuvame prie kartono gabaliuko, taip pat kaip ekranėlį. Per vidurį paruoštos detalės iš blogosios pusės prakišame adatą arba dantų krapštuką. Rankomis prisiuvame detalę prie mašinos. Siuvame mašinos smagratį. Išilginėje detalėje padarykite įkirpius kas 5 mm. Prisiūkite išilginę detalę prie apskritimo, neužbaigiant siūlės. Susiūkite išilginės detalės šoną. Išskleiskite šoninės siūlės užlaidas ir užbaigkite siūlę palei apskritimą. Persiūkite siūlę palei lenkimo liniją. Patraukite siūlus, kad šonai šiek tiek susitrauktų. Palenkite apskritimo šonus ir pridaigstykite. Priklijuokite apskritimo detalę prie apskritimo iš kartono, padarykite įkirpius, uždenkite kraštus ir prisiūkite. Į smagračio vidų įdėkite paralono arba sintapono. Prisiūkite detalę iš kartono prie smagračio rankomis. Ylos pagalba smagračio viduryje padarykite skylutę ir įdėkite pagaliuką. Tą patį padarykite mašinoje ir sujunkite smagratį su mašina.